Na ką, gerbėmieji, pas mūsų mergina labai yra puikia nuotaika, kodėl? Todėl, kad mes turime žaidimą. Mes dabar žaisime žaidimą, neišgėręs, nesuprasti. Pasižiūrėkite, tikiu, jums labai patiks. Labai nuostabus žaidimas, kuris tikrai daug situacijų padės, pralinksmins. Ir tikrai verta įsigyti, verta turėti. Mes su jumis tai paaiškinsim. Bet kokiame vakarėlyje, bet kokioje šventėje pagyvins jūsų laiką ir tikrai privers daryti dalykus, kurių nesate darę. Ar Lietuvoj, ar užsienį, visada pravers ir visiems. Verta, mes rodom. Tai žaidimų pavadinimas, neišgėręs, nesuprasi. Štai kortų kaladė. Kaip čia žaist? Kas čia tokio įdomaus? Kas čia mus taip sužavėjo? Mes su jumis papasakosime. Iš tai žaidimas. Neišgėręs. Nesuprasi. Va, štai tokios kortos būna. Ir štai yra taisyklės, vat galite pauzę padaryti. Pasiskaityti. Gali padėti man biškį? Taip. Kad būtų va tai va. Po kadrą lygų. Davai. Žaidimo esmė, štai mes turime kaladę, mes tuoj baskinsim, kas laimės, tas pirmas trauks kortą, ir jeigu tarkim jinai ištrauks kortą, ten bus užduotis, kurią aš turėsiu atlikti. Ir jeigu aš tos užduoties neatlieku, aš išgeriu. Jeigu aš tą užduotį atlieku, aš pasiimu šios kortą sau, prie savęs pasidedu, ir tai jau bus man kaip taškas. Važiuojam. Bus nerealu. Aš pažadu prisiekti. Bijai to, o aš kaip tik noriu nažratsą, neslėpsiu. Gal biškai kokį vieną užduotį ir atmesiu, kad inkalt stakaną. Gal aš irgi. Kartu visiems paminėsiu, kad šį žaidimą galite įsigyti su 30% nuolaida, naudodami kodą MAYBACH30 iki lapkričio 26 dienos. Žaidimą galite įsigyti parduotuvėje www.shopibossas.lt. Neišgėręs, nesuprasi, žaidimų pavadinimas labai nuostabus, mes su mergenatės esam sužavėti, einam žaist ir jums viską rodyti. Na, aš taip mes su mergenu vaskinam. Taip. Vaskyčik. Vaskyčik. Hop, sako. Čik ar vaskį hop, kaip sakome mes šiai Lietuvoje. Taip, manau, tai mano mergena pralaimėjo ir aš dabar trauksiu kortą. Taip. Ar tu pasiruošus? Taip. Ar tu bijai? Biškai. Kokį žaidimą žaidžiam? Neišgėręs, nesuprasi. Su intonacija pasakyti, kaip daina. Neišgėręs, nesuprasi. Iš tai aš traukiu kortą. Elegantiškai labai. Atskleisk, Giedrė, ar esi ką nors pavogusi? Taip. Esu. PVZ. Gumo iš Maksimos. Tai tu Olandijai prie mano akių šokoladą. Ir dar vieną ekstra dalyką, dėl ko man reikia su apsaugos. Tik. Ir viskas. Viskas, atsakai? Viskas, viskas. Ačiū tau. Giedrės pirmasis taškas. Turėkis. Na ir kas man dabar bus? Nagi. Atskleisk, ar esi siuntęs kam nors savo erotinės nuotraukas? Tikrai nesu siuntęs niekam savo erotinių nuotraukų, nebent ten sixpack'ą, arba ten bitkę. Bet tokių kitokių tikrai niekada gyvenime. Tikime mes jo ar ne? Ką žinom. Ir aš žinom, nusiekam mano dabar. O štai mano pirmasis taškas, valio! Aš irgi turiu vieną, jeigu ką. Kol kas lygiusias, aš afigėjau, aš turiu greičiau inkalt. Visos užduotis kol kas lengvas, o ką būtų paskui? Pažiūrėkime. Na, Giedrė pasiruošusi. Taip. Traukiu kortą. Atskleisk, kuris iš kambarėje esančių žmonių tau seksualiausias. Laurynas, neslėpsiu. Tai yra tiesa, tai yra nuostabu. Tavo antras taškas, esi labai nuostabi. Ačiū tau, už komplimentą. Alright. Atskleisk, ką kvailiausia esi padaręs išgėręs. Na, vieną kartą buvau labai stipriai prisigėręs šį labai senai. Ir nuėjau vemt, nuėjau į tualetą prie klozeto.
vėmiau ir vėmdamas, va, tokias rūkštis sukylai, žinai, aš iš skausmo apsiverkiau vėmdamas ir dar apsišikau, kai labai stipriai spaudžiau. Jo, jo, buvo tai. Apsišikau, apsiverkiau ir apsivėmiau vienu metu, na. Šitą nereikėjo, sakyt, nereikėjo. Taigi, štai mano dar taškas ir visus skaičiu įsigyti šį žaidimą su nuolaidos kodu Maybach 30% nuolaida. Na ir Gėdės eilė. Papasakok gėdingiausią savo įvykį. Tai gal vagystė, apie kurią aš sakiau, kad teko kalbėti su apsauga. Tai gal tas gėdingiausias įvykis, man eičiau. Nes buvo labai gėda, ką padarau, iš tikrųjų. Imk tavo taškas. Ačiū. Trauk tu dabar. Alright, acting! Iš pasirinktų žaidėjų, kadangi mes esame tik dviese, čia mes sumaišom kortas, aš sau galiu pasakyt per daug. Ir savęs pastatyk Eifelio bokštą, bokšto pozą ir tai įamžink telefonu. Be šansų į nugert. Atsisakau kategoriškai tokią užduotį vykdyt. Nu, nesąmonė čia. Neišgėrės, nesuprasi. Geriau už bet kokį monopolį, žaidimas, kuris privers visiems namuose, nusipirkit, paleisit laiką labai linksmai ir nereikėsim jokių eurotripų ar hotelių, ar ten labai prabangių spa. Sėdysit hatui ir žvengsit, kliksit, na, davaisit. Mano eilė traukti. Išvardink visus Lietuvos prezidentus. O, prezidentus. Nežinau, Nausėda, Grybauskaitė, Antanas Smetona, nežinau. Laurynas Maybachas. Kristaliukas, Minedas. Magregoras Čerepas. Ir snudogas. Supratau, dėkui tau. Imk taškas tavo. Ačiū. Trauk tu dabar. O, taškai neprarado, nu. Geras dabar, nu. Tu niekauk, nu. Minėtas prezidentas, nu. Gerk. Alright. Man bus išgert. Bus gerai. O dieve. Wow. Na, štai mano mergina, jinai dabar mums, man traukai, nu traukai, žiūrėjau, tu nestabdyti, tu taip nestabdyti, skrimk ir štauk, pažiūrėjau, tu šiaip tu pasakai. Išvardin 4 Seimo partijas. Мусора, козлы, чепашины, чмырики или нет? Tokių nėra, tokių nėra. Ką tu dabar darysi? Gersi, gersi. Mėl noru. Gersi. Mėl noru, Giedrė. O gal tai slapyvardžiai partijų? Jis pasakė labai. Aš manau, kad aš neteisus. Bet jis... Geriausias žaidimas ever. Iš tikrųjų, labai geras žaidimas. Man tik tai baisu tie klausimai, kur aš nežinau, bet žiauri nori žaisti ir jau dabar, kai išgiriau vieną, tai iš viso labai nori žaisti, nes tam mačiau kortų yra labai įdomių ir labai rizikingų netgi. Tai tikėkime, kad neištrauksim nei vienas jų, bet žaidimas tobulas, tobulas, labai nice. Aš irgi labai noriu testis šitą žaidimą, labai man teigiamas emocijas kelia. Imu naują kortą, duodu jai užduoti, pagiežą laikykis! Na, traukiu kortą savo mažyliai. Išvardink 7 automobilių markės per 10 sekundžių. Tuo aš duosiu startą, palauk dar. Aš tu pagalvok porą sekundėlių. 1, 2,
3, važiuok. Audi, Toyota, Mercedes, BMW, Škoda. Žiguliukas. Labai gerai. Mercedes. Sakiau jau. Sakiau, bet. 3. 2. Nežinau. O dieve, jie trūko tik vieno. Dieve, kaip man jos gaila, jie trūko tik vieno. Nežinau. Jie trūko tik vieno. Tu tašką praradai. Eini buhats. Opel, pamiršau. Matau, sakė. Pilk į gerklę savo. Ok. Tadam. Oh, wow. Oh, wow. All right. Skanu. Done. Dan. Taigi traukiame. Kasgi čia bus? Paaiškink, kuo skiriasi psichiatras nuo psichoterapeuto? Net negalvojęs atsakau tavo į klausimą. Niekuom. Todėl, kad tiek psichiatras, tiek psichoterapeutas, jeigu jis yra iš valstybės institucijos, jis tikrai gali būt galimai linkęs tiek išininkauti, tiek piknaudžiauti tarnybinę padėtim, tiek netlikti pareigų, tiek klastoti dokumentus, neteisėtai atimti laisvę, visiškai legaliai, visiškai 100% legaliai, ta prasme, nusikaltimus jisai gali daryti. Ir prieš žmogų, ir prieš valstybę, ir jokios atsakomybės niekaip jam niekada nebūs. Niekaip, be šansų. Taip, kad niekom nesiskiria. Taškas man. Taip, taškas jam. Bravo, iš vis čia taškas. Aš turiu 3 taškus, kiek tu? O ne, lygiosios. Įdomu, kad čia bus. Trauk tu dabar. A, aš klau, aš trauk. Aš trauk. Ne, susimaišėm, prisigėm. Išvardink 10 šalių per 13 sekundžių. Palauk. 3, 2, 1. Lietuva, Latvija, Šveicarija, Australija, Vokietija, Prancūzija, Belgija, Ispanija, Italija, Malta. 10-12. Laimėjai. Laimėjai. Nuostabu. Trauk tu dabar. Išraudau. Čia toks jau, kur tikrai žinojau, bet norėjau įrodyti, nesuklydus tai. Anyway. Nebijokite, jeigu nežinot ko, vis tiek rizikos. Išvardink 10 elektros prietaisų per 13 sekundžių. Telefonas, kalkuliatorius, pečiukas, mikrobangė, blenderis, virtuvės kombainas, sulčiaspaudė, X5. Čainikas. Čainikas, karočio, keptuvė, keptuvė, puodas, bliūdas, spadukas, ar ne? Aš pralaimėjau, aš pralaimėjau, wow, aš pralaimėjau, jau laimingas, aš pralaimėjau, o aš laimingas, aš šį laimingas pralaimėjau, išgersiu pagaliau, valio, nežinau iš tų prietaisų. Pas mane kondiškė, mašino yra ir posūkiai ir visuoma. Aš įsipilsiu greitai man. Į bytą. Šitą kortą į bytą jau. Jau neįmano. Mes šiaip iški asmeniniais pokalbės užsijėmė, bet, kaip sakam, nuostabu žaidimas. Neišgėrės, nesuprasi. Visiems tikrai rekomenduoju nusipirkti. Tikrai mes čia, mes labai esam suaugę vierchai. Mes sėkmingai žinome žmonės. Mes labai pasitūrintis. Ir mūsų ir tai kabina. Tai jūs, paprastus žmonės, eilinius, marozus, kavenskus įvairius, portugalus, klaipėskus, iš visų jums čia bus nežinimas orojus. Įsigykite. Labas, kentai. Mano merina jau bijo. Aš jau būsiu geriau ir bijau. Tačiau aš traukiu kortą ir aš begailiu šį traukį ir aš netėjau va taip. Išvardink 4 Lietuvos upės per 10 sekundžių. Dabar. Neris. Krūna, man atrodo. Krūna. Nežinau. Kruonis gal? Ir. O tie, mažinė, šitą taškas, petytė, šitą taškiukas. Padėjo man. Nu, mes galim sukčiauti, mes patys savo vadybininkai.
Aš esu girdėjęs, kad yra... Aš dar už tave išgerginu. Meškos upė kažkokia. Meška vadinasi. Tai turėtų būti vietoj vandens meškos? Vietoj vandens meškų pukai? Tikrai Ar matote, kaip mums linksma žaisti šitą žaidimą? Labai su. Naudokite kodą, įsigykite, tikrai nepasigailėsite. Su kodu... Maybach 30. Maybach 30 procentų nuolaidą, kurios nematysite tinklapyje, nes jie suteikia didžiausią nuolaidą su jo kodu. Nu, kažkas šiaip pivo sušnekėjai, bet jo, didžiausia kodas man... Tikrai. Nes jie visam puslapį kartais pritaiko 20 procentų nuolaidą, bet ten buvo parašyta, kad 30 procentų su jo kodu, tai yra didžiausia nuolaida, kurią sutikia dabar. Didžiausia ko nuolaida, tik su vierku. Maybach 30, žaidimai įsigyti su nuolaida, mes važiuojam toliau žaisti, mes negalime! Bičkos partinė, bebūs, bus tik tai šitas žaidimas. Geras žaidimas. Štukakonį sutraukiam kortą, štukakonį sutraukiam kortą. Alright. Mano mergina mane gazina, jinai traukia kortą. O dieve. Tiesiog traukia, skaityk mane. Gerai. Nesiparinko. Išvardink 10 profesijų per 13 sekundžių. Davai. Visada pasakius man parodė, gerai? Kazlai. Musara. Verhatūrai. Durhatos sanitarai. Viskas nespėjai. Geriu, mėlumų geriu. Tai jo, labai jau tų profesijų neišvardino. Bet jas padalinus į kelias dalis. Aš jau pasigėriu. Aš jau, man gerai. Traukiu savo fainuolį, savo gyvenimo meilį, kortelį. Išvardink 3 geras ir 3 blogas savybės esančiame iš dešinės. Tai yra man. Alright. Tai lengvai galiu padaryti. Tai pirmoji geroji savybė, kad labai gražus. Antra savybė, kad labai supratingas. Netrebiškai palaiko. Ir trečia, kad gerai laižau. Atsiskleidžia man. Dabar blogas savybės. Išjungu. Pūkiai. Pūkiai. Aiškinimas ir įrodinėjimas savo tiesos. Viskas. Sveikinu. Taškas tavo gražuolė. Ačiū. Ačiū ir tau, kad esi mano gyvenime. Kodėl nepasakykit gerai laižau? Negaliu. Žinai, man traukia kortą. Trauk kortą, mažina. Trauk. Trauk man. Atsiprašau. Visas gerai trauk. Atsiprašau. Atskleisk vieną savo paslaptį. Wow. Atskleisk vieną savo paslaptį. Tai mano didžiausia gyvenimo paslaptis, dabar visiems atvirai pasakau per visus socialinius tinklus. Buvo vien kartą Jungle Kingas. Palangoj, buvo ten Petras ir jis nuėjo tūliką, aš visas agresyvus, ištroškęs, įsilaužiau pas jį tūliką ir aš jį pamylėjau, aš pamylėjau Petrą iš nugaros, tai mano paslaptis, tai mano gėda, aš atsiprašau mažinę. Tai, o dieve, what the fuck, ką aš ką tik girdėjau, what the fuck? Tu esi gėjus tada, tu pyderas, what the fuck? Nu, aš ne gėjus, aš vierchas. O dieve. Grėtinį padariau. Taškas keliauja man. Trauk tu. Daug žaidimų nupirksite su mano nuolaidos kodu. Mėsime dar vieną reklamą, kur mes žaidžiame šitą žaidimą su mažylė. Todėl nesidrovėkite. Pirkite šitą žaidimą su mano kodu. Gaukite 3 procentų nuolaidą. Ir mes įkelsime dar tokio pačio ilgio, o gal netgi ilgesnį video, kai mes žaidžiame šitą žaidimą su savo legendinę pagiežą, žebinkštimi, Anabelę, su mano gyvenimo meilė. Ar tu pasiruošysi mano gyvenimo meilė, legendinę Anabelę? Nežinau. Aš žinau už to. Suvaidink Alkano beždžionę. O, dieve, what the fuck. Ok. Ma, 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 ma.
taškas tavo. Labai gerai pavadinai. Labai blogai. Nobody boy. Ne. Ką, paskutinę kortą. Paskutinę kortą mes baigiam žaidimą. Sakau, jeigu pirksite daug žaidimų su mano nuolaidos kodu, pas mane paims dar reklamos, mes sukursim dar tokį patį video. Mažylė, ištrauk paskutinę kortą, mam. Gerai. Taigi, paskutinę kortą. Ir tai yra... O, oh, wow! Paskambink atsitiktiniam žmogui ir padainuok su gimimo diena. Parodyk. Parodyk. Visi rimtai? Nu, va čia tai žaidimas. Va čia tai žaidimas. Alright, taigi ką, kai jis įsirinks įdomu. Su gimimo diena. Su gimimo diena. What the fuck, Laurynai, tu vėl bet ant kristalų. Aš tau pasakiau, nebeskambink man. Kiek įgalim, aš tave užblokuosiu, viskas pamiršk. Tai kažkoks nesveikas, negaliu apsiniuchinės pastoviai. Čia normaliai, čia normaliai. Na. Dėdu, šagą aš pats jau užblokuosiu, aš nekenčiu juos. Numėte pati, apigėti, eik tu man. Įsigykite žaidimą su nuolaidos kodu MYBACH30 www.shopibosas.lt Shopi su i ilgaja, bosas.lt. Nuostabu žaidimas, mes prisižvengiam. Mums labai patiko. Labai. Pakėlė nuotaiką, dar ir prisigėrėm, pagalvojom protais. Protais? Mes tik dviesi su pagėžo turime protus Lietuvoje. Bandykite įsigyti ir jūs. Laviname smegenis su žaidimu. Neišgėris nesuprasi. Važiuojam.